Sveiki bičiuliai, 7-oji TNS komandos kelionės diena. Esame netoli Phoenixo, La Quinta motelį. To eisim žiūrėti, ką duos mums pusryčiams ir važiuosim toliau. Nuėjom pusryčių, sako, keistas dalykas. Virtuvės darbuotoja atostogose, rakto nepaliko, šaldytuvas užrakintas, todėl šiandien pusryčių nebus. Ką padarysi? Šitai baisiai nusivylę, kad negavom pusryčių. Tęsim savo kelionę toliau. Phoenixo, važiuosim link Sedonos. Tada užsuksim trumpam į New Mexico, užsidėti naują ček ir grįšim atgal į Monument Valley, kurį praleidom dėl blogo oro. Kol kas šiandien dienai toks planelis, o toliau matysim kaip kas. Beje, jau turim 2000 mylių. Vingiuojam 89A keliuku, bandom naują filmavimo būdą su dronu, nes daugumoje vietų šitam Amerikoje nese parkuose draudžiama skraidyti su dronu, tai reikia kažkaip jį panaudoti, jau atsivežėm. Beje, ką tik pralenkėm mėlyną Ferrari. Dar vienas Route 66 šedevras ir labai asociacijos vėlgi su Cars filmuku, kas yra matę. Šitos palapinės labai panašios toriškių kelio stulpelių ženklų viešbučius mašinoms. Bet čia labai panašu viskas. Net pažiūrėję šitą visą, ten irgi taip pat ratu išdėlioti. Toliau tęsiam mašinų apžvalgą, kas čia gera pas mus. Aišku, ženkliukų nebėra. Hudsonas. Vėl Hudsonas. Kadilakiukas. Čia kažkoks iš Beatlo, gal padaryta Volkswagen Beatlo kemperis. Dabar biškį geriau nuvaliu sniegiuką. Chevrolet Impala. Kokios formos buvo tais laikais, kokie foteliai viduj, vairiukas, matosi. Kaip smagu matyti gyvai tokias mašinas, ne kažkur muziejai. Kaip matosi vidai. Matosi. Tiesiog lovytė dvigulė, tulikas. Dar vienas Hudsonas. Šitie Fordai kažkokius žavus.
Restauruotas mašiniukas šiek tiek. Kaipgi kitaip be brolio mašiniuko. Kad tikrai visi žinotų, uždeda dar lipdukus. Charakteringas mašiniukas tikrai. Nebereikalo kūrėjus įkvėpė nupiešti tokį pat. Mechaninė gervė. Tiesiai pajungta. Šokoladukas irgi. Dar ko gero puikiai veikiantis. Irgi visiškai pilnai mechaninė gervė, jokių elektrų. Dvigubo. O toks Vigvamų motelis. Seniau veikia, naudojasi žmonės, važiuodami šiam šeštą. Panašu, viduj dar dirba kažkas. Būna. Kai čia. Dar vienas Fordukas. Ranch Wagon. Petrified Wood nacionalinis parkas. Tai va čia galit pamatyti tokių su akmenėjusių medžių. Atrodo tikrai įspūdingai jie. Aišku, dabar jie sunkiai gal matosi. Bet juos poliruoja ir atrodo tikrai labai įspūdingai. Tokie raštai, kokios spalvos. Dydis tai čia kaip nesekojas, bet vis tiek. Didžiuliai luitai. Čia jų yra bet kiek. Visas laukas. Primesta čia. Pažiūrėkit, kokia pervaža. Kalba eina apie Žaibą Makvyną. Žaibo Makvyno pervaža. Čia įsivažiuoja, Žaibas važiuoja. Važiuoja miestelį. Čia gadina kelią visur. Reikia tik tais dar tos senos Ford mašinytės kažkur tenais. Gaisrinė turėtų būti kažkur. Kam? Aš ten sustoja. Gal dar ne visai. Ne visai tas, bet... Galbūt keli miesteliai pamaišyti, nežinos. Važiuok, va čia tų medžių kiek. Bet tai tvoros panaudoti. Viena realistinė nėra, tik kažkur copy-paste. Turėtų būti šitas Luigi padangos. Bet čia ne Luigis, čia indienai. Arba mes nematom, tiesiog kažką pravėpsom. Kol kas Williamso miestelis buvo įspūdingiausias, bet tai dar Čia nepaskui. toks chaotiškas, čia belia kiek mašinėlių irgi buvo. Čia tokia lauža. Toks gan chaotiškas, bet vis tiek. Na, bet šitas Čia turėjo pamaišyta tos, yra iš vienas miestelis į kitą. palapinių viešbučius. Tai jau didelis pliusas, aišku. Daug gražių mašinų. Panašu, kad ten iš visų surinkta. Nu ką, turim 5. valstiją, New Mexikas. Ir ką mes matom? Žiemą.
Ko gero, reikia važiuoti šilčiau. Kairiai pusėje kelio Arizona, dešiniai pusėje New Mexikas. Ir tai labai matosi. Dėja. Prasčiau žmonės gyvena New Meksikoje, žymiai. Tuščia, nieks neveikia čia. Tokia kaip niekieno žemė apleista. Pas mus yra ferverkų daug. Čia ferverkų šopas. Ištisus metus 5% nuolaida ferverkams. Bet kokie kalniukai, bet kaip apšviesti gerai. Visiškai kitaip atrodo. Visiškai nežemiški. Aš pastebiu. Žemiškai, tai žemiški. Sprendėm, kad jau laikas įsimesti maistelio. Tai va, degaliniai pats self-made hotdogas $8.9. Na gerai. Nu va, kaip Trumpas sakė, drill baby drill. Čia va, laisvai galima prieiti. Nieks nieko nedraudžia eiti, žiūrėti. Pusę barą. Tai va čia, į tokį tankiuką tik tiek va, pritraukia čia. Panašu va, kiek 40 galonų. Maksimum 120 galoniukų gali pripumpuoti. Atvažiavom į 4 valstijų susikirtimo tašką. Tai šitam taške susikirta 4 valstijas. Koloradas, New Meksikas, Arizona ir Utah. Aišku, už šitą vietą, sakyčiau, jie plėšia, nes nuo žmogaus $8. Nu, bet ką padarysi. Tokią progą mes, kaip sakom, vieną kartą aplankyt galbūt reikia. Visų 4 valstijų vėliavos. Ir dabar visi bando nusifotkinti, aišku, tai. It is Jetboy Flyby. Sako, atsisėst reik centre. Nežinau, kodėl atsisėst, kodėl stovėt negali. Nu, va, pabuvojam dabar Kolorade. O dabar New Meksikė.
Aš per valstijas keliauju greitai. Arizonai. Ir Jutai. Sumokat $8 žmogui. Ir sezono metu tai atvažiuojate į turgų. Kažkaip tai nelogiška mokėti už turgaus įėjimo mokestį. Niekur už turgaus įėjimo mokestį nereikia mokėti. Pažiūrim, kas už centrą. Gal už centrą kas nors geriau. Navajo Tahoe. Tai šitas 4 valstijų monumentas buvo pirmą kartą atidengtas 1875. O va čia nemokam ženklas, ne $8, nereikia nieko mokėti. Sveiki atvykę į spalvinę Koloradą. Toliau važiuosim protėvių keliais. Nu, dar vienas ženkliukas Jutos. Žiūrėkit, be nesušaudytas. Žiūrėkit iš arčiau. Panašu, kažkoks apšaudytas. Esam 4760 pėdų aukštį. Kaip žmona sako, mano stiliaus keliuks ir biški bekelės, biški nelygumų. Bet mes 4 varomais, tai kas mums? Nors dar net neįsijungiam, nes nėra čia kur jungt. Nėra poreikia. Nuostabus grožis slėnis. Dievų slėnis. Jeigu kas būsit, kas rekomenduojama aplankyti. 10. Gal net 10,5. Sveiki bičiuliai, 8 kelionės diena, nors pas mus dar tik rytas, pas jūs jau turėtų būti beveik 6 vakaro,
Sveikinam visus su šventom Velykom. Ir dovanojam jūs tokius vaizdus Velykų proga. Aišku, video bus gerokai vėliau. Šalia čia turim tokią upę. Gan nemažą. Esam netoli Monument Valley. 8 dienos planelis. Bekelia pasivažinėti po Monument Valley. Panašu, kad kiaurai neišeis išvažiuot, bet tada leisimės ko gero žemyn ir bandysim važiuoti Route 66 link Los Andželo. O štai va ir mūsų velykiniai kiaušiniai. Mušamės, daužiam kiaušiniais. Neina pramušt. Gera glazūra. Pramušiau kiaušinį. Koks viščiukas. Va, veikos tokioj vietoj. Kur tavo kiaušinėlis? Kaip tas bašlikas įneriaus. Monument Valley deja negalioja American the Beautiful kortelė. 24 baksai. 17 mylių, bekelės. Sakė 2 valandas važiuot, pažiūrėsim. Matos, ką ne tas, kur auksinė kortelė. Ten eina ir susirenka, tu pasižiūrėk, kas čia darosi. Man tai, pavyzdžiui, bjauru. Nu, American the Beautiful, kur važiuoja nacionaliniai parkai, visi išlaižyti, o kas čia vien šiukšlynas ir dar reikia 24 baksus mokėti. Kol kas nerekomenduojam važiuoti Monument Valley. Tau keliukas visas matosi, realiai. Tokiu nulygintų keliu, sako, 4x4 reikia on own risk. Jie juokauja, jie vakar nematė kokiu keliu važiavo. Ir tik tai su 2-wheel drive. Einam pažiūrėsim Navajo gift shopą. Tiek reklamuojama buvo visur ant kelio. Jų lėlytės. Kaip jums norėtume tokio piešinio 125 baksus? Šitas gal geresnis, bet ir kaina gera. 3000. Šiek tiek keramikos. Kaubojiški batukai. $220 pinigų. Čia vyriški batai. Man tas pats. Mokasinai, matau. Nu, gaudyklė. Jie juokauja tikriausiai. 13 baksų. Kas nori būti šerifu. Bet kas gali būti Monument Valley šerifu. Suklydau pasakyti, sakiau 25 už šitą grožį. Bet iš tikrųjų tai tas grožis, ale grožis 205 baksų. Jie biški susipykę. 5% on market prices yra, nu tai galėjai gauti nuolaidą. Šitą va reikia pažiūrėti, va, šitas medžio gabaliukas
Palauk, aš galiu jį paimti. 90. Jis yra įsivaizdavimai tokia dydžio. Saulė, padarytum? Laisvai. Tai labai nekokybiškai šiaip padarytas visas toks virpulys. Padarysim pagreitintą video zonos, kad jums nereiktų mokėti 8 baksų. Vis geriau nuvažiuokite Dievų slėnį. Ten nemokamai geresnė bekelė neprižiūrima nei šita. Ir vaizdai tai identiški, sakyčiau. Tik kad vakar jau gal vėlai atvažiavom, tenais tai spėjom viską gerai įamžinti, bet... El Paso Prohibido. Nes vietiniai gyvena. Norėtum praeiti, reikia užsisakyti vietinių tursą. Va, kokie šiukšlinėtojai, pažiūrėkit. Kavinės užkulisiai. Kavinės turtas. Kodėl kaviniai reikalinga padangos? Frying oilas. Frying oilas. Norėtumėt kažkas bulvyčių? Žingsnis į šoną. Nelegalu. Oh my god, draugelis. Bet tu savo ratvarų savais ramiai. Labas. Iš ten atvažiavom, man atrodo. O ten tas keliuks. Yes. Ale tu pametei Maikelį. Ne, aš nepamečiau. Iš ten atvažiavom. O ten dar matosi sniego. Man patinka tie grybai. Toli, sniegas. Nepamirš grybų. Vietoj turim ir tulikus. Toj stovi labai fotogeniškoj vietoj. Vidury 2 kalnų. Pažiūrėkim į nykštį. Tam. Ką tik buvo ten, matėm šitą visą vaizdą. Dabar iš kito kampo. O dabar laikas GMC reklamai. Jau šiek tiek nusitepėm, bekelės pamatėm. Yes! Bet jie iš tikrųjų, tai čia ne GMC reklama. Tiesiog man patinka mašinas filmuoti.
Jei patiko mūsų video, visada paspauskite like. O jei dar neužsiprenumeravot, tai Kenės Random Travels visada laukia jūsų subscribe. Norim pasidžiaugti, kad mūsų kanalas jau turi 100 sekėjų. Įsimeskim dar junk foodą. Speedway'os burgeriukas. 2 burgerezai, 6 baksai. Kai stovim šalia tokio pikapo 6,6 litro V8 savo nedideliam GMC atrodo kaip kokiam Fiat 500 sėdėtumėm. Va kaip amerikiečiai kempingauja su autobusu, šalia dar tempia didžiulį pikapą visą kelią. Ir čia dar ne didžiausia versija. Nusprendėm, kad laikas grįžti atgal į Grand Canyoną, pažiūrėti, kaip atrodo be sniego. Tikimės be sniego šiandien jau. Nu bet, čia kokios Raudono Marso kanjonai. Ten ir vienas lėktuviukas skrenda, matosi. Tolumoje baltuojančia viršūnė kalnas. Kaip gražu, kaip gražu. Beveik 360. Lekia autostrada. Nu kam, bičiuliai, antras bandymas į Grand Canyoną šiandien. Dalykos. Vaizdelis visai kitoks. Prieš 2 dienas buvo 0, mažiau 0. O šiandien turim plus 15 šilumos. Ir sniego užuomazga. Ir 0 sniego beveik. Sniego užuomazga. Čia tik tais va, likučiais galim parodyti. Žiūrėkit ant stogo. Likučiai sniego. Kai skirtumas šiandien kokią eilutę įeiti į bokštelį, mes laisvį įėjom. Ir Tik į pastačiuką. čia irgi prie geriausio spoto. Kaip neįmanoma, Bet nusifotkinsim, žinant, kiek čia nieko nebuvo. bet buvo tuščia. Bet šiandien vaizdelis irgi kitoks visiškai. Daug toliau matosi. Bet upė kokia purvina, anąsyk buvo tokia žalia, graži. Jo, žymiai, kur tam tokia upės? Kokia spalva, upės spalva visiškai. Nu, matai, sniegas ištirpo ir dabar purvas, o ne žalia upė. Monument slėnyje stebėjomės į skulptūrėlių. Tai šičia prie Grand Canyono skulptūrėlė gali kainuoti netgi 1300 pinigų.
64 sukat į Roosevelt Roadą ir ten galimai galėtumėte aplankyti be $35 mokesčių į Grand Canyoną. Prie tokio faino šviesoforo. Antras raundas Daug geresnis. Williams miestelio Route 66 mašinėlių paradas. Chevroletas. Šis filmau. Jūs veikia? Ne, jisai veikdavo anksčiau. Jos buvo kaip vaistinės. Vaistinėse pirmosios degalinės buvo. Aš sakiau, kokios jos, kiek dizaino įdėta, kiek tai anksčiau buvo svarbu į dizainą padaryti, ne tik šiaip kažkokią stačiakampę dėžę. Dokai, kaip tu šiandien. Atrodo, bet kaip gerai. Išsilaikęs tu šiandien. Radiator Springs. Visiškai suakmenėję medžiai. Jau rodėm iš kitoj vietoj. Čia geriau. Kokios pašto dėžutės paruoštos, parestauruotos. Dar kitų senų eksponatų. Puikiai išsilaikiusi karieta, buvo puikiai parestauruota. Išbandysim DQ Dairy Queen. leduką ir Blizzard. Dairy Queen. Polsų skonį ledą. Skonis panašus į polsą. Arba tą ukrainietišką, kai valgom, kaip jis vadinas tas. Kaip prastai? Žiūrėt, TNS komanda matosi. Žiūrėk geriau. Tas ir O čia buvo. Ir Blizzard $12. Kažkas įstrigo pavarų dėžiai. Tiesioginė prasme. Bet kodėl reikėjo McQueeną sumiksinti su broliu, tai Because why not? neaišku. Oh shit, Jim's here, babe. Tiesiog. Nu, aš tai nežiūriu, kur patinė. Bet jie padarė. Taip ilgai važiavo, kad jau net tik skeletai liko. Gal labai greitai važiavo? Vaja kaip nesimatatės. Nu, pažiūrėkim. Oi, su ūsais lekiam mes Virgilė ir Dycha. Originalus owneriai dar šitos mašinos. Galima nusipirkti numeriukų, $15 kiekvienas. Misūris, Arizona, Vajomingas.
Yra Michelin. Mm? Michelin. Taupyklė. Patrankos. Daug visokių daiktų. Kolekcinė Chevrolet Corvette 57. Esu. Pinigų sagės. O, geras ant lubų. Visas krokodilą išnara. Fordo spynelė. Čia gal seniau galėjau užsirakinti mašiną su tokiu. Rimtai. Čia kaip mano binotas. Čia westerno maketukai. Pleškutė su Route 66. Reikia surasti nuomonės, nei kažkur krovimo. Is posted and blazed on. Kaip jums senovinis kalėjimas? I feel like it's easy to escape. Kažkodėl tai kalėjime telefono aparatas. Nei vienas iš jūsų nesat paieškomi. 10 štukų už Will Bunch gangą. Kaip tai etikė. Irgi iš kokių 60. O kaip laikraštukai. Tik $1 už kopiją. Pasirodo, čia dar realiai veikiantis. Nes čia, žiūrėkit, 25 balandis. Balandžio 16. Studbakeris. O šitą jau matėm. Historic vehicle, istorinis automobilis Grand Canyon State'as. Tai Grand Canyon State'as. Čia irgi bičiukai sėdi. Jipokai. Žiūrėdami į šitas gražias mašinėlės, Chevrolet Camaro, Ford Mustangas ir Ford Fairlane, baigsime savo 8. dieną. Jei patiko, spauskit like ir laukite sekančių serijų iš Amerikos. O kitoj serijai jūsų laukia tornadų medžioklė.